Kad ir aš matai per akį kokį žiūrėčiau, tai galbūt nieko, bet... Ai, bet tu pasakyk porą žodžių. Porą žodžių. Ir gana. Atminimas nevežimas. Ir iš tikrųjų jo važiuoja. Vat tai klausėse situacijose pasirodo, koks tai yra žmogus, atminimas nevežimas, lygis, siaubas. Ir šitai tuo jau 186 kartą. Kaip kolegai scenai išeini. Mūsų nebe pirmas spektaklis. Tai jau 180 kelintas. 80 kelintas. Tai mūsų 186 spektaklis. Tik dabar aš pradėjau suprasti, kas tai yra aktoriaus profesija. Aktoriaus profesija tai nuolatinis darbas scenoje. Tai ilgas darbas, kai turi tą patį spektaklį rodyti 186 kartus. Катушкиnas. Kaip gražu, tėve. Niekad neatpirksiu, dainelė šypsena pratęs. Saulutės aukso jums pripilsiu, į baltas rieškutes. Ateikit gelsim kūką žvainą, į sodo obelį žvainas. Tegul visi vaikai ateina, į mano širdį dainas. Labadiena, vaikai. Kodėl taip nedrąsiai? Labadiena, vaikai. Labadiena, mamytės ir tėveliai. Kviečiame visus didelius ir mažus į koncertų žaidimą Dainelė šypsena pratęs. Girdėsite poeto Martyno Vainilaičio eilėraščius vaikams ir kompozitorių Laimio Vilgončiaus bei Vygardo Delksnio daineles. O jums skaitys, dainuos, žais aktoriai Aidas Giniotis ir Sigitas Ječėnas, Keistukas ir Keistulis. Ateikit, niekad neatpirksiu, dainelė šypsena pratęs. Saulutės aukso jums pripilsiu, į baltas rieškutes. Kelionė į eilėraščių, dainų ir žaidimų šalį tikrai pasiruošę. Tai sakykit, kuo mes keliausime? Kuo galim? Gal? Ne. Arkliuku mes keliausim vėliau, geriau vako. Ei, tėvai, dabar visi turi mašinas. Ne, mašinėlė mes vėliau keliausim. Geriau būtų va taip. O greičiausia tai. O gal imkim ir pamėginkim visi draugė. Nagi. Matai, aš tau sakiau, kad keliauti traukinuku linksmiausia, patogiausia. O svarbiausia, kad gali visi. Na dar kartelį. Važiuoju
čia, kaip ežys, juodai raudonas garvežys, supuosi linksmas vagone ir verdžias posmai į mane. Pas mus kol jų neužmiršau, žaliom knygelėm užrašau. Pas mus kol jų neužmiršau, žaliom knygelėm užrašau. Ir va, kartu su bagažu, vaikams eilėraščius vežu. Ir va, kartu su bagažu, vaikams eilėraščius vežu. Vaikams eilėraščius vežu. Vaikams eilėraščius vežu. Vaikams eilėraščius vežu. Jeigu mes visi įsirašime šitą kelionę, tai šitą eilėraštį mes pažaisime irgi visi drauge. Mes su vaikais pabūsime Aidas. Ar žinote, kas yra Aidas? Žinome. Labai gerai, mes pabūsime Aidas ir atkartosim keistuko pasakytas paskutinės eilutės. Gerai? Nagi pamėginkime. Takeliai, kelionės drauguži, klajų nelingos. Klajų nelingos. Atspindi žieduotam gegužį, gimtinės dangus. Gimtinės dangus. Takelį, išbėgęs per kiemą, mama pavasarį žiemą, beržoliai žoli. Takelį, į šalį svečiai įsivedaimu. Įsivedaimu. Aš žemė į saulę, netačia, parvesk į namus. Parvesk į namus. Kaip legenda žilvinėlis, kaip žaldelis per girias, žaliabangis nemunėlis vinguriuoja į marias. Lydi upės sodai kvapų, supa žiedas Lietuva. Žydi šiapus ir anapus sodais mano Lietuva. Čia saulė pati šviesiausia.
čia saulė pati šviesia aukse. Saulelė motorė, saulelė motorė. Mūsų kas? Mūsų šondros parkeliaus, čia jis pernai karaliavo, čia ir šiemet karaliaus. Čia žydės jam pievos, liūnai, sups varlytė lelyje, čia jo dailūs karaliūnai, auks tėvelio pilyje. Auks laimingi bus malonus, pirks tėvelius jiems batus, o mama pas girių molus, du raudonus, limitus. Ir tada nuo labo ryto lygi vakaro bendrai sklis trimitas po trimito, linksmins vasarą gandrai. Man vaikystė, nemiražas. Aš esu kaip vaikas mažas, bėgu vasarą ir žiemą į senelės žalią kiemą. Žalias kiemą, saulės mėtas, dėmedėlis apsodintas, o kieme, žaliam kieme, dėmedėlių ošime žydras povas vovinėja, o senelė varinėja. Varinėjai, tyliai šneka, barsto perlais povo taką ir sušaukus anukus renka žydrus jo pūgus į šilkinę pagalvėlę. Ak, senelė, sengalvėlė, atsigulsiu naktį vėlę ir sapnuosiu pasakalį. Žydra, žydra, lyg pukai kiek. Senelis eina pamažu. Senelis kalba, man gražu. Kalba kalbelė prakilni, žodelių muzika švelni, nešauks, nerėks balsų žvarbiu. Senelį myliu ir gerbiu. Pasakyta. Padaryta. Sėskim burtų burtų, išvažiuojam anksto rytą į kaziuką turgų. Gal kašyliks rėžim reikia per giraitę, pirks mačiutė verpą gražią, pirks mamytę graitę, pirks tėvelis margaretį ir paėmęs gražą. Kągi tau sūnau derėti? Man šuniuką mažą. Kągi tau sūnau derėti? Man šuniuką mažą. Šuniuką? Mažą. Man šuniuką mažą mažutėlį. Na pasakyta, padaryta, sėskim gurgurgo, išvažiuojam anksto rytą į kaziuką turgų. Ražydo kieme jo varai, saulutė kaip niekad žvali, pakilo dangun, aitvarai, geltoni, raudoni, žali. Berniukai akim palydės ir mėlyni paukščių takai per dieną kaip žemė žydės, geltoni, Raudonai, žaliai, O mažos mergytės? ir jos pamos aitvarams dainelė, tegu ir dainelės krajos, geltona, raudona, žalia. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Tas arkliukas, kur išdygo, kitados darželį rūtų. Vai kaip penketas medelis, koks jis didelis jau būtų, ką jis veiktų ten tarp rūtų. Jo kaktoj dieną šviestų, dideliai balta žvaigždė. Vardas jo arkliukas būtų, O žirgelis pavardė, kas iš jo vaikeliai būtų. Būtų, arkliukas, šokinėtų kumeliukas. rytą vakar jūsų marių, skabi jūrų žoleles. Ten žirgelis balta švyti, gieda jūrų daineles. Nagi visi draugė. La, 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 la. Visi. La, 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 la. Dabar tikrai visi. La, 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 la. O dabar ir mamytės ir tėveliai. La, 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 la. Kažkas dainavote tiems.
Liepsnojant gyvenimo tiltas Boružės vaikeliai maži, užkūrė ir žolę. Neliko, Boružės šalelės gimtos, žiauruojant paukščių nutiko žaizda motinėlės gamtos. Tyli, vidur į medį, šakos pakojo lūžta. Gaili, vaikai verkė paukštį palikus lūžtą. Gaili, vaikai raudo paukštį, paukštelio mažą, sielvartą žydrą dangų, juodas spalva nudažo. Juodas spalva nudažo dangų, šaltinį, žiedą, paukštį, paukštelio gerį. Paukštį daugiau nekį. Šokit paukščiai tarp žiedų, o dudučiai, Kad neteštų tik tos varnos, kodėgėlių ir kodų. šokit paukščiai tarp žiedų, o dudučiai, Kad vaikėsai nedraskytų nei listelį, nei lizdų. šokit paukščiai tarp žiedų, o dudučiai, Kad paukščiukai augtų smagūs, be vargelių, bėdų. Su Dievas armydį, krekre, tokie visi pavakarė, krekre ir vakaras vėsus, rytoj nukirs rugius visus. Nukirs rugius, laukais nuveš, padvelks vėsos šalė ir aš nukaukį žvilgančią rasą išbėgsiu Afrikon pasaulį. Senas mašinėlis, man labai patinka, aš norėčiau joms šeimininką. Greičiau seniausių mašinų garažą savo pasidaryčiau mašinėlę mažą. Dzin, dzin, aš sustojau, lai skirias minė. Dzin, dzin, vaikeliai, ateikit greičiau pas mane. Nagi, greičiau, greičiau, greičiau. Eime į garažą, po mašiną mažą, draustų stogeliu, dovanot galiu. Mašinėlė maža, draustų stogeliu, su vairu žibintais ir su palpeliu. Cik, cik, aš sustojau, lai skirias minė. Cik, cik. Vaikeliai, ateikit greičiau pas mane. Kai aš važinėčiau, varpeliai skambėtų. Visi paviduoliai iš baimės drebėtų. Visi įsigeistų mažų mašinėlių. Raudono stogelio ir skambalėlio. Cik, cik, aš sustojau, lai skirias minė. Cik, cik, vaikeliai, ateikit greičiau pas mane. aš taip, važiuosim, pažiūrėsim, pažiūrėsim. Gerai. Senos mašinėlės man labai patinka. Aš norėčiau būti joms šeimininkas. Taip greitai pasidžiaugti. Siremčiau, siremčiau. Mašinų, garažą savo. Sustok, sakau. Aš tikrai būčiau sustojęs. Lai skiriasi minė. Vaikeliai, ateikit greičiau, tik pas mane. Tik pas mane. Kaip tai pasakai? Tik pas mane. Taigi aš važiuoju. Tik pas mane. Taigi aš važiuoju. Tik pas mane. Ir tik pas mane. Prašau jūsų jam neploti. Į savariją padarė. Man galima. Pažiūrėk, kam čia iš tikrųjų ploja. Tai girdėjai, kaip ploja iš tikrųjų, vienas sakyti, ir apsakyti. Pažiūrėk, paklausyk. Ačiū visiems, ačiū. O dabar tu pažiūrėk. Na.
rudenėlis papušina? Mane. Ne. Bobų vasarą vežiojo. Džiaugtis vasarą gelta, į mašiną įdelta, kol šiaurys neprasižiojo. Daugiau šiaurys prasižiojo. Šiaurys. Rudenėlį, ar matai, niaukios pagirios skliautai. Ūko daug, o saulės maža. Stumk mašiną į garažą. Stumk mašiną į garažą. Vaikai, visi drauge. Stumk mašiną į garažą. Ot kokiai bus. Pasodinėsi mašiną, rudenėlis papušyna. Dėdė rudenį vežiojo. Dėdė rudenį, o dėdė rudenį. Lošės dėdė išdidus. Lošės dėdė išdidus, puošės derliumi sodus, kol šiaurys neprasižiojo. Dėdai, matai, brašką saulės matai, per raukšnį lapų ščiažą stumk mašiną į garažą. Stumk mašiną į garažą. Nagi visi drauge. Laikas batina pušynus, lip dėdulė mašina, nevalyta paaišina, nelauktai atšalo oras, miego prašas jos motoras, baigęs laikas man. Audinėlį pats matau, seni šaltis žiemą veža, stumk mašiną į garažą. Savas mašinė. Mes sakėm į garažą. Į garažą. Šaltis mokė šaltukus, kaip statyti. Ne, kaip statyti tiltukus, kaip žodelį skiemenuoti ir dainelę padainuoti. Va, žvirbliukai ant laidų, mūsų natas be klaidų. O laidai nuo elektrinės mūsų penklinės varinės. Prašom, do, 3-4. Do. Ak puiku, prašom, prie. Kaip smuiku. Trečią natą prašom balsiai. Mi. Prašom balsiai. Dar balsiau. Ir šaltukai plona balsiai. Šanių šalčio geriami uždainavo 3-4. Ar tu čia kažką vaidai, ar ten kažką mojavai? Kažką ir tu nesupranti, aš čia diriguoju. Ačiū vaikai, tik su manim. Prašau visi tik su manim. Tik su manim. O, prie. Visi tik su manim. Šalta girioje. Šalta. Varbu. Meškis po darbų baltą kroštį pakurienų. Ir kai tėtė vaikučius susodino meškučius prie plataus teleekrano. Švitraspalviam ekrane su lengva gėlių sukne sudūzgė kamanė. Dūzgė šoko tarp žiedų ir meškučiai broliai du dainutėlę susimanė. Ir meškučiai broliai du dainutėlę susimanė. O diena šviesi diena, rieškutės riešutų, melsva mėnesiena, fatai mėstoje šiltu, saulytės spindulys, lėkštelė obuolys, visi namo, metas grįžti vėl prie do. Nagi visi draugė dabar.
mylit smagią dainą, kas dainuoja tam šilčiau, tam pavasaris greičiau, o šaltos žiemos ateina. Mergaitės, sakykit, kokios čia raidelės parašytos? Čia. Berniukai, o iš kokių skiemenų šitas žodis? Mamytis ir tėveliai tyliai koks čia žodis. O jeigu tyliai? Visai tyliai. Turiu puselį kelių, sugrįžta vakaras ir lokas, sustojant tyliai prie namų, ir aš į kambarį skubu puselę už žalų užėjau, į plotas vakarėlį, skaitysim pasakas abu, prisėda vakarą šalia, šakelė virsta ugnele ir bėga raibas juodos akys, baltąją knygos pienele, ir klauso užuolę kaip žinių ir senų, protingų, sumanių, ir myli knygą paklojim, jūrų, marių, devinių. Baltas rūkas ties retai pakyla, tai nusėda, o drevėtam jo vare dega žiburį, kas? Pelėda. Tai spalvingai, tai gražiai degs per naktį dvi liepsnelės. Ras takelį du ežeriai. Ras kelelį svirno pelės. Bėgs kas? Bėgs kiškučiai nuo bylų neįkris į jokią balą. Kiotsis kurmiai iš olų, išpurems dirvono galą. Po šeimamedžio skara guls kirstukais vilkų pėda. Bus naktis labai gera. Dega žiburį. Išėjų vakaras vėlu, pelytė griaužda po stalu, pelytė seka pasakaitę, šešėlių vakaras vėlu. Pasek, pelytė, jaunama, šilelį vėlinė šiame raudono saulė nusileido, mėnulį pakvietė atgėla, atėjo mėnulis ir žolė pasipuošė rasa, kieme kimi balsų sulojo margiukas man. Pelytė griaužda po stalu. Pelytė seka pasakaitę. Šešėlių vakaras vėlu. Kadais čia buvo pilaitė, dabar vandenėlio puta. Varvytė pilies karalaitė. Atsimena pasaką tą išgirsta ir sukelia liūnas užburtą kvagėjimą jos. Kadagi narsus karaliūnas manęs išvaduoti atjos. Madangė blesdingos nardo, kaip strėlės iš vočių pilies. Kada nerudėjančių kardų jis raganus bortus palies. Po metų, varlyte, po metų. Kuoja gebūtė šilė. Po metų? Po metų, po metų. Ir tik į varlytę žalia. Ir kyla iš dugno pilaitė, praskyla baltoji puta, varlytė pilies karalaitė, atsimena pasaką dar.
Kadaise šile pagle gyveno nykštukai. Nykštukas raudonas. Nykštukė žalia. Nykštukai šile pagle sulaukė vaikučių. Mažų nykštukučių. Sunelis raudonas. Dukrelė žalia. Ir gera šile pagle. Glevena ugnelė. Skardena dainelė. Ugnelė raudona. Dainelė žalia. Mažos širdis, maži norai, mažų nykštukėlių. Nuobodu ir nepatogu būti mažutėliais. Gal atrodo mes keistai, dideli nykštukai. Kas nenori nieko tas, kas nenori nieko tas, ir yra mažiukas. Gal todėl ir mes maži, kad mažus mūsų mamos negalėjome pagesti sieloj tokios dramos. Gal atrodo mes keistai dideli nykštukai. Kas nenori nieko tas, kas nenori nieko tas, ir yra mažiukas. Ir jums visiems labai kažko norėti, o kai tie norai dideli, kad jau daugiau nebegali, tada su nuostaba žiūri, kad tai, ko nori, jau turi. Ir kažko, ko neturi, gali pradėti norėti. Gal atrodo mes keistai, dideli nykštukai. Kas nenori nieko tas, kas nenori nieko tas, ir yra mažiukas. Tyliai spraktelės mygtukas. Pasirodė žydras tukas. Tyliai spraktelės mygtukas. Pasirodė žydras tukas. Tyliai spraktelės. Pasirodė žydras tukas. O su juo ir jo teta Bernadeta. Tukas tetai atrakadra. Švaru kaip sidabra. Ta man pasakaitė, ta, kurios vaikai neskaitė, ta, kurie sukūrė tukas, televizijos nykštukas. Pasakaitė žydraplaukė, ta, kurios kiekvienas laukia ant geltono arba žalio televizijos drugelių žydrą sapną man atneš. Labanakt, panos švar. Labanakt, panos man tukas, televizijos nykštukas. Labanakt, panos teta, jo teta Bernadeta. O kada panos teta? Bus ir pasaka. Baigta. Baigta? Debesėlo vardas nuogas, neša pasakas namo jos, skuba jos miegu,
mačiau, kai kurie vaikai žiovo. Pakelkit rankas tik sąžiningai. Ačiū. Reiškia, jums mūsų koncertas labai patiko. Prašom nesijuokti, čia toks koncertas. Tik kitą, kad prašytumėm tą rankelę burnytėms. Tai viskas bus tvarkoje. Tai kas jau labai norit miego, galite miegoti. Tai garsiai neknarkit, nes visus kitus, kurie dar nenori miego, mes kviečiam į... Nieko. Kas nesuprastų, kai sakau, kas dar nori miego. Visus kitus, kurie dar nenori miego, mes kviečiam į mįslių šalį. Pirmin? Aš užminsiu mislę. Po šalnų ant kupsto pliko smuikelius. Žiogai paliko 2 smuikeliai. Nusirito. 2 į samanas įkrito. 2 prakiuro. 2 supuvo. 2 smuikeliai nusirito, 2 į samanas įkrito, 2 prakiuro, 2 supuvo. Kiek džiogų smuikelių buvo? 8! Kas pirmas ranką pakeičiai, pastebėjau. Mergytė, ateičiau. Eglė atėjo padėti jums suskaičiuoti. Prašau, lastelę ir visų garsiai prašau suskaičiuoti. Garsiai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teisingai suskaičiavai, tik reiktų sakyti 7, 8. Nagi visi draugė. 7, 8. Taip ir ne kitaip. O užsimanumą ir drąsą mūsų autografai yra prieš atminti. Mano mislė. 2 burokai, 2 rytikai, 2 arbūzai kaip didikai, 2 agurkai ir pupa. Šoktelys vėl mama. Mama! 2 kopūstai trumpakočiai, 2 geltoni buročiai, agonėlė be daržovių raudonuoja ties eže. Pasakyk man, kiek daržovių išauginame darže. 13! Kiek? 13. Ir Aida. Aida. Prašau. Labai malonu. Paklausykim dar kartą visi. Gerai. 2 burokai, 2 rytikai, 2 arbūzai kaip didikai, 2 agurkai ir pupa. Šoktelys vėl mama. Pupa. Šokaitė. 2 kopūstai trumpakočiai, 2 geltoni aguročiai, agonėlė be daržovių raudonuoja ties eže. Pasakyk man, kiek daržovių išauginome darže. Prašau skaičiuoti. Prašom. Prašau, tik aš susirinkti 7, 8. 7, 8. Šaunuoliai, kodėl jūs nuskaičiuojate agonėlės? Iš tikrųjų, agonėlė ne daržovė, prašome. Ar sutemsta, ar prašvinta, į pievutę kriaušės krinta. Krinta kriaušės netoli, suskaičiuok, jei gali, kiek čia šarkų iš pakriaušių, susirink tolesti kriaušių. 2 atskrido per pietus. 2. 3, kai baigėsi lietus. 3. 5 vėjų paumėjus. 6 lieptai sušlamėjus. Ir 7 tuo metu, kai pravėrė langą tu. Kiek čia šarkų iš pakriaušių? 27! Ne, va šitas, va, gerai, sumėjau. Skaičiavim. Dabar tu stok čia, aš sakysiu, su braukai skaičiu. Gerai, 2 atskrido per pietus. 3, kai baigėsi lietus. 5 vėjų paumėjus.
Taip, tai kiek bus? 2, 3, 5 ir 5. Kiek? 10. 6, niekas užplanėjus. Taip, 10 ir 6 kiek? 16. Ir 7 tuomet, kai pravėrė langus. Viso? 23. O visi kiti nenusiminkite, nes nusiminiau kartą ir kiekviena pro langą praverta pabėgo daina. Sugrįž, Danželė, vienam nesmagu, sugrįž, paringuosiu. Mėnulė, sugrįžk į tą kelią namolio, žinai. Sugrįžk, Danželė, ir būk